O toliau Liucijos Kunigiškytės patarimai, kaip užsiauginti įvairių skonių ir formų morkų. Tai šiais metais bandymų laukuose dar buvo įvairiausios morkų veislės išbandytos ir tai turim rutulinės. Morkas, kaip jūs jas vadinat? Jo, šiais metais mes nutarėme, kad į bandymus įtrauksime ir morkas, turėjome kažkada tai anksčiau, bet šiais metais įtraukėme 7 morkų veislės, na ir tarp jų yra šitos morkos. Iš tikrųjų, na, tai yra apvaliai šakniavaisiais rondo veislė, iš tikrųjų labai... Neįprastos, man labai jos patinka. Galbūt kiek jos yra didesnės nei įprasta, nes tiesiog buvo per daug išretinta. Šiaip tai turėtų būti mažesnės tos morkelės, na va, optimalus dydis. Mes matome, ir kai žinot, visada labai mūsų pirkėjai ir mes patys sakom, nu kokios tos morkos, ar jų šerdis didelė ar maža. Tai vat pažiūrim, kokia šitos veislės šerdis yra. Labai mažutė. Praktiškai jos visiškai nesimato. Tai yra morkos, kurios tinka ankstyvam naudojimui, kurios gali būti konservuojamos. Pagal formą jos, na vėlgi, ką mes galim padaryti. Šitas apvalias morkas mes galime šaldyti nepjaustytas, galime konservuoti. Na iš tikrųjų, tokios labai smagios morkos ir skanios jos. Ankstyvos morkelės ir žiūrėkit lapyje, kokia sveika žalia. Ankstyvos morkos ir tas tipas, jeigu mes žinot įpratę, na, pas mus populiariausios morkos yra nanto. Mes visi žinom nanto. Na, tai siūlyčiau žinoti, kad yra ne tik nanto morkos, bet yra ir rondo morkos. Štai tokios gražios morkos apvalios. Ir dar norėčiau visiškai naujas jums parodyti morkas, kurios mūsų bandymuose yra. Tu va štai, pažiūrėkit aušra, kokios tai yra morkos. Koks jų yra ilgis. Ir kaip jos dabar priskiriamos prie kokios rūšies? Tai yra visiškai naujas tipas. Visiškai naujas tipas. Tai yra tarpinis tipas tarptų ilgųjų morkų ir šitų apvalių. Hibridinė veislė Aron. Priskiriama prie ankstyvų veislių, bet kuo dar žavi šita veislė? Pas mus vis daugiau žmonių pradeda auginti kažką tai konteineriuose, vazonuose. Taip, šita veislė Aron, jinai tinka auginti, gali būti auginama konteineryje. Taip pat, ir toj vieno kvadratinio metro lysvėje taip pat. Vieno kvadratinio metro lysvėje taip pat. Ir vėlgi, dar kas yra, auginant ir daržė, mes ne visuose daržuose pas mus yra dirvožėmis, kuriame gali aukti morkos. Nes morko šakniavaisio sėkmė lemia ne tik veislę, bet ir dirva. Tai šitos morkos, šita veislė Aron, jinai tinka auginti sunkesnėse dirvose. Nereikalauja tokio gilaus ar mens puraus sluoksnio, jos tiesiog tokie trumpi šakniavaisiai. Ir vėlgi, jeigu pažiūrėsime į spalvą, puiki spalva, maža šerdis, na, taip, žinot, galima tokiam jautresniam daržininkui gali ir širdis sustot, galvoja, o, neužaugo man morkos. Ankstyvoji hibridinė morkų veislė Aron, kaip ir kitos morkų veislės, sėjama jau balandžio ar gegužės mėnesį, o taip pat rudenį spalio mėnesį. Tinkama vartoti šviežiai, taip pat sultims spausti, konservuoti, šaldyti. Pasėjus tankiau neįprasta, užauga mažesni traškų šakniavaisiai. Derlius imamas praėjus maždaug 85-95 dienom po sėjos. 2 gramų sėklų pakanka 4 kvadratinių metrų plotui. Dar svarbu žinoti, kad į tą pačią vietą morkos sėjamos tik praėjus 4-5 metams, patarė Liucija Kunigiškytė. Toliau laidoje Liucijos Kunigiškytės patarimai, kaip paįvairinti savo daržą įvairių spalvų morkomis. Kokią vietą darže parinkti morkų auginimui? Morkos gali būti ne tik tai oranžinės, bet ir baltos spalvos. Ir tai nėra laukinė morka. Tai yra veislė White Satin. Kuo morko spalva daugiau oranžinė, toje gausiau karotino. Tai šitoj morkoj karotino kaip ir nėra, nes jis yra baltos spalvos, bet manau, kad tas satinas turėtų būti juntamas. Labai saldi. Ir žinot, vėlgi labai smagu ruošiant kažkokius patiekalus iš morkų, tu turi tą tokį spalvų žaismą, ko labai norisi jūsų patiekaluose. Ir mes mišinyje siūlome šitą veislę, ne vien tik tai baltas morkas, siūlome su oranžinės ir su purpurinės spalvos šakniavaisiais. Šitos morkos veislės pavadinimas yra Fly Away ir tai yra morkos skirtos auginti mažuose plotuose. Tai yra tie žmonės, kurie augina morkas kolektyviniuose soduose ar kažkokiuose nedideliuose plotuose, visada irgi nori turėti kokybiškas morkas. Bet kalbant apie morkas, reikia atminti, kad morka yra daržovė, kuri mėgsta skersvėjį.
Tai reiškia, jinai turi kokybišką morką, turi būti auginama didesniuose plotuose, kurie yra prapučiami vėjo. Tai mažame plote, paprastai mažame darže mes negalime to. Ir pasiėmė morkas, kur nors šalia tų jų gyvatvorės, dar kur iš vis vėjo nėra. Tai tuo atveju mes rekomenduojame mūsų daržininkam rinktis veislės, kurios yra atsparios morkiniai musei ir nenaudoti chemijos. Tai tokia veislė yra morkų veislė Fly Away. Gražios morkelės, vėlgi matom lapyje, jos nieko nėra neapdorotos, nepurkštos, jokios apsaugos priemonės nenaudotos. Kaip matote, šakniavaisiai yra lygus, gražus, oranžinė spalva. Veislė morkų ryga, tai yra hibridinė veislė. Šakniavaisiai, kaip matote, na, nėra dar tokie dideli, bet iš tikrųjų tai vėlyva veislė ir mes šiandieną turime liepos pabaigą, tai jinai dar per anksti, jinai dar turi augti ir įgyti veislei būdingą formą. Bet jeigu iki kiek centimetrų maždaug jinai? Jinai užauga iki 25 centimetrų, bet vėlgi priklausomai nuo dirvos, labai svarbi yra dirva. Jeigu mes ne tik dirva, bet ir auginimo technika. Jeigu jūs pasižiūrėsite, visos šitos morkos yra pasėtos ant vagų, tai yra nelygiame plote, bet yra paaukštintos vagos ir taip sudaromos optimalios sąlygos, kad jos užaugintų kokybiškų šakniavaisių. Veislė Riga yra skirta vėlyvajam derliui, ji tinka žiemojimui, sako Liucija Kunigiškytė, ir patarė prieš renkantis morkų veislės nuspręsti, dėl ko ji bus auginama – ankstyvajam derliui, sultims ar vartoti žiemą – ir pagal tai pasirinkti tinkamas veislės. O dabar apie ravėjimą, kurį reikėtų daryti jau tuo metu, kai tik kalasi pikžolės, o ne tada, kai jos suauga. Liucija Kunigiškytė sako, kad tai galėtume padaryti su grėbliu arba su pirštinėmis, kurios turi nagelius. Šitos pirštinės turi kelias funkcijas. Jos tinka ravėjimui, jos tinka duobutės iškasimui. Šita, vat, kadangi jinai betų nagelių, jinai tinka išrinkti žolės. Na, jūsų rankos lieka švarius, galbūt dideliem plotam, jos ir nelabai tinka, bet tie, kas daržininkauja nedideliuose plotuose, arba tik tai užsiima balkoninę daržininkystę, na, tai yra tiesiog nepamainomas daiktas. Tie nageliai nenulūžta, nenusilupa lakas ir, na, žodžiu, viskas jos yra ilgaamžės. Na, ir tiesiog jums belieka nuplauti jas ir vėl turėsite naujas pirštines.